O tau, Dovilė, nieko, Marius nesakys, kad tu čia su man tu būni. Sakyk, Mariui, nereikės, nieks nesužinos, blėt. Ko tu čia kurvai? Kur tu čia žvengi? Burbi, burbi, blėt, visą vakarą, nieko nepasakyti. Įdomu. Jums, man. Palanči. Alo. Pripis. Nerenis. Vyk tu nachui. Pas tą struliuką. Rimtai. Zaitis, morka, jaška, jie, mentė, liukščiuk, čia visi. Na, kyla, davai. Na, parkelį. Davai, gerai, davai, varu, varu, varu. Gerai, vyk. Šį kartą stand-up komedijos meistrai grįžta namo į seną gerą kiemą. Mantai kieme. Bilietai prekyboje. Išeisi į kiemą.